Sveiki. Labą dieną. Norima įsteigti apkaltos parlamentarijai Irinai Rozovai komisiją dėl jos neskaidrių ryšių su Rusijos diplomatais ir tų ryšių nuslėpimo ar bandymo nuslėpti. Ar šita situacija jums neprimena Mindaugo Bašio situacijos, labai panašios, ir ar negali atsitikti taip pat, kaip atsitiko Mindaugui Bašiui, kai pritrūko balsų ir politikas aukštai iškelta galva, formaliai neapkaltintas, tiesiog pas pasitraukė iš Seimo? Manau, kad čia yra ir panašumų, ir, na, viliuosi, kad bus skirtumų. Todėl, kad viena vertus pagrindas apkaltos inicijavimui iš tiesų yra panašus, tai yra nuslėpimas ryšių su mums priešiškos valstybės darbuotojais ir žvalgybų pareigūnais. Tačiau tam būtų toks keliamas klausimas. Tačiau vėlgi, kaip susiklostys ta situacija toliau, teisiniame procese, aš aišku, juk negaliu prognozuoti, nes noriu atkreipti dėmesį, kad yra du apkaltos proceso labai svarbus elementai. Tai yra politinis, kai mes inicijuojame komisiją dėl apkaltos, kuri tada turi parengti išvadą, mes turime patvirtinti tą išvadą, tada prasideda teisinis procesas, eina į konstitucinį teismą, kuris priima sprendimą vis tik ar Seimo narys sulaužė priesaiką, ar Seimo narys pažeidė konstituciją ir tada priėmęs tą teisinį sprendimą, grąžina mums į Seimą dar kartą, politiniam sprendimui užbaigti. Tai šiuo atveju Mindaugo Bašio situacija, ar ne, apkaltos komisija priėmė, vis dėlto išvadą parengė ir jinai buvo patvirtinta, kad, na, štai jisai yra kaltas. Konstitucinis teismas patvirtino teisiškai, kad taip jisai padarė tos pažeidimus, o tada galutiniam politiniam sprendimui priimti, na, mums pritruko politinės valios. Tai šiuo atveju kaip čia bus, nežinau, bet man labai svarbu iš tiesų, kad, na, būtų netaikomi dvigubi standartai ir mes remtume su objektyviais kriterijais. Na gerai, bet ar užteks laiko, iki Seimo rinkimų liko visai nedaug ir kada čia visi šitie procesai įvyks? Pažiūrėkim, Nacionalinio saugumo komitetas gavo informacijos, kurios pagrindu čia viskas vyksta, prieš 2 metus. Taip. Ir per tą laiką nieko nenuveikė. Tai aš manau, kad ne visada reikia rinktis tą kelią, kuris yra lengviausias. Vis dėlto reikia laikytis kelio, kuris yra teisingas. Ir geriau vėliau negu niekada. Aš pati Nacionalinio saugumo ir gynybos komitete esu tik tai 4 mėnesius ir tikrai labai įdėmiai perskaičiau viską, kas buvo įmanoma ir uždaviau turbūt daugiau klausimų negu kiti komiteto nariai kartu sudėjus visoms tarnyboms. Ir galiu tiesiai pasakyti, kad nesuprantu ir nepateisinu to delsimo, gavus informaciją prieš 2 metus, kurios jau vien jos, jau vien pirmosios pažymos užtenka pasakyti, kad yra pakankamas pagrindas inicijuoti apkaltos komisiją. Nes, na, tame rašte, kuris tapo viešas, tiesą sakant, juodon balto, yra parašyta, kad asmuo pagal valstybės ir tarnybos paslapčių įstatymo 17 straipsnio 2 dalies 11 punktą laikytinas nepatikimų ir nelojalių Lietuvos valstybei. Viskas, to užtenka, kad mes priimtumėm sprendimą išsiaiškinti tai iki galo. Tai nereiškia, kad asmuo automatiškai yra kaltas, bet pradėti apkaltos procedūrą tokioje situacijoje būtina. O štai Valdemaras Tomaševskis šiandien kaip tik pasakė, kad apkaltos procesas net neprasidės. Jūs manot, kad prasidės, galit lažintis su Tomaševskiu dėl to? Aš manau, kad jis turi prasidėti. Ar jisai faktiškai prasidės? Na, čia ir priklausys nuo politinės valios. Pono Tomaševskio pasisakymus girdėjom Nacionalinio saugumo ir gynybos komitete. Tai, na, iš tikrųjų įspūdinga. Daugiau komentuoti net nenorėčiau, na, viliuosi, kad rinkėjai pas mus yra kritiškai mąstantis žmonės, kuriems sąžiningumas yra svarbu. Ir aš manau, kad šitas Seimas neleistinai uždelsė proceso pradžią, tačiau geriau pradėti dabar ir vis dėlto pabandyti tai padaryti. Žiūrėkit, nediskriminuokit Tomaševskio nacionaliniu pagrindu dabar, tai gali vykti. Taip. Irina Rozova, kaip suprantu, aiškina, kad ji neatskleidė informacijos apie savo ryšius, nes nemanė, kad ta informacija svarbi. Labai panaši situacija su Seimo pirmininku Viktoru Pranckiečiu. Jis irgi nemanė, kad svarbu yra imtis kažkokių veiksmų, kai sužinojo, kad Rozova galimai susijusi su tais neskaidriais dalykais, ar jis nesiėmė. Viktoro Pranckiečio atveju, jeigu mes norim patraukti Rozovą iš Seimo, ar jo nereikėtų patraukti iš Seimo pirmininku? Na, vėlgi, man visada svarbu yra faktai. Šitoj vietoj Seimo pirmininkas padarė kokius 2 svarbius veiksmus. Jis nesuteikė jai leidimą, šiaip galėjo politiškai ignoruoti VSD rekomendaciją ir suteikti tą leidimą, tai jis jo nesuteikė. Antras dalykas, jis paprašė saugumo daugiau informacijos ir platesniam gavėjų ratui. Apie 40 asmenų buvo informuota su tą papildomą informaciją. Iš jų apie 20 Seime gavėjų, Seimo narių. Iš jų realiai su tą informacija
laiku susipažino tik, na, maždaug apie 5 Seimo narius. Tai mes šitoje vietoje turim situaciją, kai tikrai labai daug žmonių laiku nesureagavo taip, kaip turėjo sureaguoti. Bet trečias momentas dėl Seimo pirmininkui, kurį norėčiau atkreipti dėmesį ir užduoti retorinį klausimą, jis kreipėsi taip pat į ponę Ritą Tamašūnienę, kuri ne tik kad frakcijos seniūnė buvo Irinos Rozovos atveju, ar ne, bet taip pat ir tuometinė etikos ir procedūrų komisijos pirmininkė. Jeigu nėra aišku, ką daryti, kokios procedūros laikytis tokioje situacijoje, nors pono Basčio atveju jam kažkaip viskas aišku buvo, bet, na, tarkim, čia jam buvo neaišku, tai štai, kaip tik ponė Tamašūnienė, etikos ir procedūrų komisijos pirmininkė, kodėl jinai neišaiškino, ko daryti, kodėl jinai kaip etikos ir procedūrų komisijos pirmininkė, kuriai statutas leidžia inicijuoti komisiją dėl apkaltos sudarimo, to nepadarė. Tai tokie kybantys yra klausimai. Žodžiu, Seimo pirmininkas taip ir lieka, pusiau kaltas, pusiau nekaltas šitoje situacijoje. Ačiū. Dėkui.